Taip. Labas, labas visiems. Su jumis Evgenijus. Pasistengsim šiandien praleisti turiningai vakarą. Pasidalinsiu savo čia svarbu patirtimį, o ne šiaip nuomonę, apie visą tai, kas yra parašyta. Taigi, pasisveikinam visi, visi vienas su kitu. Labas, Inesa Mariau. Lina. Taip, pliusiukus dedat, matau. Reiškia, gerai mane matot ir girdit. Taip, Erika, ačiū. Jo, ir labas, ir ačiū už gerą klausimąsi visiems. Taip, Deividai, labas irgi. Taigi, man iš jūsų reikia, jei žinot, nieko išskyrus. Pasidalin, paspaus like, parašyt labas. Nėrio, labas. Arnieste, labas. Jurgita. Gerai, liuk, smagu jūs matyti, šiek tiek lūktelnam minutėlę kokią, kol susirinks daugiau žmonių, kad niekas nepraleistų. Ir pradėsim, pasidalinsiu ir patirtimį, be abejo savo, ir per tą patirtį, ką aš supratau, suvokiau, ir manau, kad tai daugeliu padės apsispręsti, kokią veiklą, kokią veiklos pobūdžiais noris imti ir numatyti kažkiek tai daugiau, numatyti ar tai problemų, nu, arba kaip tik privalumų ir daryti tai teisingai, kad būtų visi laimingi, nes suprantam, ne, kad vienas negali būti laimingas, tam, kad tap laimingu, reikia padėti ir kitus laimingais. Nu, šiandien mes kalbėsime apie pinigus, apie realizaciją, apie įvairias rytis, tai yra kriptovaliutos, verslas, startuoliai, MLM, piramidės, kas yra kas, su ko valgoma, ar gal nevalgoma, todėl manau bus įdomu, be abejo visada lauksiu jūsų klausimų. Praeitą paskutinis laivas labai, labai gerai pavyko, aš labai patenkintas, pusantros valandos mes taip aktyviai išsilaikėm, visiems buvo įdomu matyti, todėl super, tikiuosi šiandien irgi taip pavyks, nors nieks nežino, čia yra laivas, ne iš knygos, nepasiruošta, viskas tikra, tikra, tikroviška ir gyvenimiška. Beje, su rugsėju, su mokymusi pradžia, žinau, kad jūs mokinotės nelaukdami rugsėjo, bet vis tiek, nu, šventė. Toks laikas. Taip, Nėris klausė MLM, tai tinklė rinkodara, visiškai teisingai. Visiškai teisingai. Mhm. Taigi, nu, kiek laukiam, kada 100 susirinks, ar pradedam. Osvaldai, Ilena, Ona, Jolanta, Jolita, Ilona, Sauliau, visiems, visiems labas. Taigi, ok, pradžiai turėčiau turbūt pasakyti, kuriuo savo leidžiu kalbėti šitom tėmam. Ką aš dabar? Koks nors MLM, kuris uždirba 100 000 metus? Ar aš kažkoks didysis verslininkas, kuris ir pastatė miliardinę kompaniją? Ar aš kažkoks ten, nežinau, pakliuvęs į piramidės pinklės? Nu, prisimat tas tėmas, va čia aš dar kartą dėsiu. Labai blogai tai parašoma. Čia, va, čia yra kiekviena tėma, kurią aš noriu pasakyti ir padiskutuoti, sakykime, jeigu taip galim pasakyti. Kaip aš savo čia leidžiu ir taip toliau. Faktas, aš visą tai suprantu, nes esu patyręs. Tai yra, ar tu atsakysit nukentėjęs ar laimėjęs, turbūt nei laimėjęs, nei nukentėjęs. Tiesiog tai yra gyvenimo etapas, kuris mano gyvenime buvo. Be abejo, aš labai giliai analizuoju, be abejo, aš pažįstu labai daug žmonių. Dažniausiai aš pats kūriu kažką, o nei nudirbtu, todėl aš suprantu tai iš įvairių pusių. Bet ką aš noriu pasakyti, koks tai įvadas? Jo, pradedam, ok. Kodėl aš sau leidžiu apie tai pakalbėti? Manau, kad švariausią informaciją galim gauti iš to žmogaus, kuris nesuinteresuotas parduoti jums kažką. Kuris nesuinteresuotas įtraukti jūsų kažkur. Arba įtikinti, kad tai, kaip jis gal gyvena, arba dėl to, kaip jam sekasi, tai pasiseks ir jum. Nes jis yra subjektyvus, yra šališkas. Nenori tam pavadinti žmonės, kurie reklamuoja tai, ką jie daro, kad jie blogiai. Nu, jie tiki tom viskas, bet jie šališki, jie yra suinteresuoti asmenys. Taip pat suinteresuotas gali būti žmogus, kuris nukentėjo nuo kažko ir dabar, aiškia, jis tik ieško blogų pusių, nu ir taip toliau, taip toliau. Aš ne tas, ne tas. Todėl manau, kad nuomonė gali būti objektyvi iš įvairių pusių ir, manau, daugelį pravers. Todėl visada drąsiu už tokius klausimus. Jeigu ateis kažkokia apologeta kažko dar, galim irgi padiskutuoti. Pažiūrėsime, prie kokios išvados prieisim. Teisiu nenori būti.
Taigi, nežinau, nuo ko pradėsime, kas pas mus čia surašyta. Ai, beje, kodėl aš tai vedu, nes nu, dažniausiai aš laivus vedugi ne šiaip dėl to, kad aš užsinorėjau. Turiu, kad uždavinėjai klausimus, rašot, matau, kad tos temos opios. Dabar vis daugiau žmonių dirba, nu, sakykime, stengiasi dirbti savarankiškai, uždirbti dar papildomai, papildomai ir papildomai, atitinkamai. Čia, čia viskas, kas yra aprašyta, tai yra būtent, gali būti ir papildomų darbų veikla, papildomų uždarbių, o gal net ir pagrindinių. Todėl matau, kad susikaupia tokio klausimų ir norų ir žmonių, kurie nori tai sužinoti, ir stengiuosi pasidalinti, ir jūs dėkojat, rašot, ateinat į laivą, aš taip nustatau, kad tai yra naudinga ir tiesiu tą darbą. Kai niekas neteis, netesi. Taigi, bitkoinas. Nu, bitkoinas parašiau, nes visi žinot, kas tai yra. Tai yra kriptovaliutų rinka, tos naujos technologijos, kurias atėjo mūsų pasaulį ir visgi reikia įsiaiškinti, kas yra kas. Dabar iškart pasakysiu, šitą pamiršau pasakyti. Visi tie žmonės, kuriem nesvarbu moralės normos, nesvarbu, ar jie padarys kitus žmonės laimingus ar ne, kuriem yra pinigai ir dėl pinigų jie pasiruošia bet ką padaryti, nežiūrėkite manęs. Tiesiog nežiūrėkite. Nes aš kalbėsiu objektyviai, iš trūkumai, privalumai, taip toliau, nu, savo nuomonę, nežinau, ar aš įkyšiu savo nuomonę, ką aš manau, nu, ko skirtumas, ašgi esu toks, esu, bet tiesiog jums nebus čia prasmės, draugai, kurie sako, nu, koks man skirtumas uždirbti pinigus, tai čia, nu, man nesvarbu, svarbu man būtų gerai. Beje, aš nematęs milijonierių su tokia nuostata. Nu, trumpai milijonieriam galima pamatyti kažkokį, tai bet dėja baigėsi viskas tragiškai. Todėl man netinkama tokia koncepcija, čia mano laivas, aš čia darau, ką noriu, atsiprašau, bet taip yra. Todėl galite išjungti ir nežiūrėti apie tai, kuriem nusispjauti ir sako, kaip čia prasukti, man nesvarbu, svarbu, aš išdirbu, ar dėl to nukenčia žmonės, man nesvarbu, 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 svarbiausia aš. Taigi, okei, okay. Važiuojam, bitkoinas ir kriptovaliutų rinka. Pirmiausia, reikėtų išsiaiškinti, ne taip, kaip kalba tie, kas suinteresuoti, kurie nesugeba niekaip ir nesugebės, manau, turbūt niekada, ne, pagrįsti, kad tai yra kažkokia tai vertė ir nauda, nes nei technologiškai, nei nauda žmonėms, paprastiems, doriems žmonėms, kuriems nėra ko slėpti, kuriems nereikia privačių transakcijų, kuriems nereikia kažką ten daryti, akivaizdu. Nėra jokios naudos. Taip, kažkada tai bus reguliavimas, nu, manau, kad reguliavimas bus, tai taps kažkoks tai vienas iš kažkokių tai tokių prekybos, ne, instrumentų, spekuliacinis, aišku, instrumentas, bet nėra jokių privalumų. Ar yra trūkumų? Yra trūkumų, nes tai yra grina spekuliacija. Todėl, čia mano nuomonė, o kažkam sakys, koks skirtumas? Žiūrėkit, užduosiu paprastą klausimą. Paskui, kaip apie verslą kalbėsiu, startuolius, jūs suprasite kontekstą. Žiūrėkite, jeigu jūs nupirkot bet kokią kriptovaliutą, tą patį bitcoiną, eterį, ką tik norit, nupirkot, pavyzdžiui, už tūkstantį. Ir po kurio laiko jisai 10 tūkstančių kainuoja. Ir jūs pardavėt. Iš kur jūs gavote 9 tūkstančius? Galite man parašyti, nu, aš noriu, kad tai būtų laivas. Parašykite, vat, jūs nupirkot bitcoiną už tūkstantį. Ir po to jisai kainuoja 10. Ir jūs pardavėt. Ir jūs uždirbot, sako, 9 tūkstančius eurų, dolerių, nesvarbu. Iš kur jūs gavote 9 tūkstančius? Kaip apie verslą kalbėsiu, bus viskas aišku. Iš kur 9 tūkstančiai? O čia iš kur? O, teisingai, nėrius rašo, iš kitų žmonių pas juos nėra tų pinigų, o pas jūs yra. Visiškai teisinga logika tokia. Tai žiūrėkite, pagalvokite, ar tai yra normalu, nu, rinkos, jo, normalios ekonomikos ir rinkos sąlygų, kad pas kažką mažiau, o pas kažką daugiau. Taigi čia pats principas yra tas skaldimas, ne, turtingų, superturtingų, tai pas kažką mažėja, o pas kažką daugėja. Ir tarp kitko, daugelį žmonių, aš ir kalbėsiu apie tai irgi šiek tiek, tik žiūriu, kad neįsiplėsti 5 valandas. Tad dėl to nepatinka verslas, nes verslas yra taip pat. Žmonės, žiūrėkite, žmonės ne prisispaudina patys asmeniškai pinigų. Žmogus turi pinigų, kiek turi.
infliacija, devalvacija, ok, nekalbu apie versą, kad jis tapo turtingesnis. Iš esmės, įsivaizduokite, 99 procentai pasaulio žmonių turi, kiek turi kiekvieną mėnesį. Ir jisai tik pasirenka, kur tos pinigus išleisti. Jeigu jis ėjo kažkokį tai restoraną ir atsidarėt jūsų savo restoraną, kur skaniau, jeigu jis pradės vaikščiot pas jūs, jisai ten neišleis pinigų, išleis pas jūs, pas jį neatsiras papildomų pinigų jūsų restoranų. Suprantat, tai yra esmė, kad žmonės tik keičia tai, ką, už ką moka. Pinigų suma pas juos saliginai ta pati. Jeigu jie nesukuria naujos vertės. Suprantat, kas nauja vertė? Už 1000 eurų nupirkau sieklų, turiu sklypą, pasodinau medžių, išaugo obelis, pririnkau obolių ir pardaviau už 10 tūkstančių eurų. Tai yra nauja vertė. Suprantat? Su akcijom, matau, Marius klausė, aš pasakysiu prie verslo. Nes čia ne akcijos. Pasakysiu, kodėl. Ir kodėl akcijos, tai yra, trumpai, akcijų vertė kyla nuo verslo vertės. Bet čia neliečia startolių. Ir irgi jums bus viskas aišku. Laikime šitos temos, bet, nu, čia. Taigi, čia ir dabar, jeigu jūs spekuliantai, ta prasme, kas yra spekuliacija? Kai žmogus pasipelno, nesukuriant naujos vertės. Dabar tai yra visiškai tapo norma, kas, nu, atgarsu iš tikrųjų ir veda į pražutį ir atitinkamai bus, kuo toliau mes taip tęsime, tuo didesnis kolapsas bus, kuo didesnė bus praraja. Ir aš tiesiog noriu, kad jinai kuo greičiau prasidėtų, nes kuo atitolinama, kuo daugiau spausdinama pinigų, ja, to bus blogiau visiems. Tiesiog bus labai baisu ir labai blogai. Nes visa ekonomika laikosi ant pinigų. Taigi, atidėjo krizę jau, atitolino, prispausdino, bet iš tikrųjų, kuo greičiau prasidės, tuo jinai nebus tokia gili. Ok, taigi, jeigu jums, nu, jo, tie žmonės, kurie nelaiko spekuliaciją, jo nesukrino jos verties. Jokių problemų, kriptovaliutos, puikiai rinka, uždirb pinigų. Aš žinau, nes aš metus tyrinėjau visas biržas, nu, čia 17-18 metai maždaug, vat kada buvo daugo pirmas buvo šolis bitkoinai iki 19 tūkstančių dolerių. Aš visus metus bandžiau, prikevau, kelionėse visur, kiek norėjau, patyriau ir uždarbį po 500 eurų kasdieną. Ir 10 tūkstančių praradimo, tai yra, nu, niekas man negali pasakyti, kad nesuprantu, ką aš kalbu. Kas tai yra? Man buvo įdomu suprasti tą technologiją. Ir po to aš, aišku, uždariau šią temą, nes supratau, kad čia nieko nėra, įskyrus pasipelnyti. Ir kaip nesidangsto kitytį, kad čia yra technologija ir taip toliau. Technologijos visada buvo ir yra. Blockchain, grandies, ten visi tie dalykai, nu, koks skirtumas? Koks skirtumas? Nu, kodėl? Tiesiog sugebėjo žmonės, o taip ir sako profesionalus traderiai, kad yra tie, kaip jie vadinasi, chamičky. Nu, žinot, naminė tokie graužykai, sakė, peliukai. Sako, a, peliukų pribėgo, prispausdino straipsnį, išreklamavom, pradėjo pirkti, pradėjo augti. Kodėl jūs galvojate visi tie, kas suinteresuoti kriptovaliutų, pripirkė ir transliu tam, kad jūs, kas žiūrite, patikėtumėt, kad yra kažkas tokio, einat pirk, kaip jūs perkat auga, perkat auga. Kodėl jūs perkat auga? Nes kad nupirkti, reikia sumokėti daugiau. Daugiau ir auga. Bet vertės nepadaugėjo nieko. Tiesiog daug žmonių naivių atbėga ir moka ir galvoja, nu, mano pinigai išauks. Taip išauks. Jeigu atbėgs dar tokiu pat, po jūs. Jeigu ne, tada ne. Todėl čia toks dalykas. Todėl, kokia mano išvada, ne? Kaip spekuliacinis instrumentas, spekuliacinis būtent. Puiku. Jeigu galite uždirbti pinigų, domėkitės, tai labai reikia būti labai stiprios psichikos, labai ramių, labai apgalvotų, labai apskaičiuotų. Aš bendravau su tais, kas uždirbo milijonus iš to, bet jis skraidydavo po pasaulį, vaikščiojo konferencijos, jis pažįstavo su tų tokenų, koinų, kriptovaliutų kuriejais, jo, domėdavosi, tada uždirbdavo daug. Taip uždirbti, nu, reikia būti, sakykime, traderiu, o čia reikia žiūrėti, ar psichotipas jūsų toks tinkamas. Todėl kriptovaliutos. Atsiradęs toks dalykas, kuris manipuliuojamas, kad čia gali būti pakeisti dolerį, pakeisti viską, čia auksas ir taip toliau. Viską tai galima labai greitai išjungti. Ir kas iš to, kad pas jūs šaltam, šaltoj saugykloj, nu, tam USB rakte, jo paprastai žmogiškai žinot, kaip aš nemėgstu visų sudėtingų, ten tokių nesuprantamų paprastiems žmonėm, tokio kaip man taip pat. Kažkokiam rakte guli ten 100 bitkoinų, bet jeigu jų niekam nereikia, jūs nieko neturite.
Todėl rizika, prasmė, nauda. Pasakiau, dabar pažiūrėsiu su šią tėmą jūsų klausimus. Taip. Taip. Ernestas, ar kriptovaliutos jūsų manimu gali pakeisti fiat valiutas, ar kiek ilgai jos bus nekontroliuojamos valstybių ir institucijų? Ernestai, net neturėjo abejonių, kad jūs yra kontroliuojamos. Ten yra tiek daug peripėti ir daug tokių dalykų. Nu, tiesiog aš net čia reikėtų pakelti iš vis tokią live temą apie tas tris jėgas. Tai yra senoji aristokratija, bankininkai, vyriausybės, kurios nieko neturi bar jėgos, ir technologinės kompanijos. Tai yra trys jėgos, kurios kontroliuoja ir valdo pasaulį. Ir net neturėkite iliuzijų, kad yra kitaip. O taip yra. Ir jie kovoja tarpusavį. Ir tos kovos instrumentai yra įvairūs. Kažkam tai yra, jo, kažkokie įstatymai, ką bando lobizmus imdami prastumti per vyriausybės šalių. Kažkam tai yra pinigai, kaip yra bankai, ne? Kažkam, o tai yra technologijos, kriptovaliutų ir taip toliau. Ir todėl be abejo, pagalvokit, nu, Facebook'as jau senai nori išleisti savo kriptovaliutą. Pagalvokit, jeigu jis išleidžia savo kriptovaliutą, o Facebook'e sėdi ten 5 milijardai žmonių, jis tampa didžiausia pasaulio valstybė su savo valiuta. Dabar klausimas, ar senųjų bankininkų, ne, ar aristokratija leis jam tai daryti? Ne, anai gali jam uždrausti, nekaip, nebent išleis kokius nors va tokius bitkoinus ir toliau ir va sužais su jais, ne, suprantat. Arba užsimt lobizmų ir įtakoti vyriausybės, kad jie draustų, įtakotų, baustų ir taip toliau ir neleistų padaryti tai. Ir tai vyksta kovos, kurias mums. Nu, apie tai diskutuoti nėra prasmės, nes tai mes nieko nepakeisim, bet suprasti, kad va taip yra viskas, reikėtų. Todėl toks atsakymas, ar nes tai. Taip, Saulius klausia, turi klausimą, Eteris, bitkoinas, čia ilgai laikės reikalas, ar mados reikalas pasieks pyką ir pasibaigs? Aš manau, kad, matai, Sauliu, matai, koks dalykas. Jeigu jūs galvojate, kad, nežinau, tie žmonės kažkokie, nu, ten, nežinau, masonai, iluminatai, nežinau, jeigu ten žinot, kas tokie, ar ten vyriausybės, ar ten kažkokie milijardieriai, jeigu jūs galvojate, kad jie žino, kas bus, jūs labai bijojate. Pasaulis, reikia pripažinti, pasaulis nenuspėjimas, bet yra tikėtinas variantas įvykių ir tikėtini variantai įvykių. Atitinkamai visada numatoma, kaip ir jūs, suaugę žmonės, kurie matė daug, kaip ir aš, numatau daug tikėtinų variantų, kas gali būti. Krizė, darysiu tai. Čia pas mane startuolis išauks, vat galėsiu biškio pasakoti, darysiu tai. Jeigu darysiu, ten darau kitą ten verslą, darysiu tai. O darysiu taip, taip. Suprantate, tai yra variantai. Niekas nežino, kaip bus. Kažkoks, nu, jeigu 5-6 aš tokius numačiau, ne, vektorius ir kažkur tai klaustysi santykį, nu, įvykė tą pusę, nu, ir aš tada priminėjau sprendimus ir atrodo, kad aš žinojau. Jo, ir vat taip, galima tai išpopuliarinti, kad vat viską numačiau ir žinojau, bet taip nėra. Ir todėl, kadangi aš stebiu, kas vyksta pasaulyje, ir geopolitikoje, ne, įvairiuose sluoksniuose, nes, nu, turiu pažinčių, turiu kontaktų, diskutuoju su įvairiais įdomiais žmonėmis, ir todėl matau, kad iš tikrųjų neįmanoma numatyti, bet tiesiog yra labai didžiulė patirtis, labai didžiulės galimybės pasinaudoti esamą situaciją. Savo naudai. Ir akivaizdu, kaip jūs matote, kaip naudojasi dabar su karantinu, kas susiję, su COVID-u, ne, kaip naudojasi įvairios struktūros, politinės, nu, verslo ir visokios kitokios šiom situacijom, kad pasiekti savo tikslų. Dabar tai blogai, gerai, nu, kas aš toks dievas, kad aš ten spręšiau. Aš konsultuoju faktą, dėka to faktų, ką aš matau, aš galiu priminti sprendimus, nu, nežinau, naudingesnius man galbūt, ne, ar ten, tam į kam aš darau įtaką. Todėl, mano nuomonė tokia, ne, aš manau, kad kriptovaliutos dar keletą kartų kils ir kris. Aš manau. Kodėl? Nes tai visiems apsimoka. Bet vėl, čia yra nenuspėjama, suprantat. Nes žiūrėkit, dabar koks dalykas. Yra keletas scenarių. Ir iš kojos auga, iš kur ne, kad kriptovaliutos, o visas tas, pakeistas fiatinius pinigus, fiatinius tai yra tas, nu, papirinius, sakykime, tos, nu, jie senai ne papiriniai, ne, kas papirinių turi pinigų, piniginiai, ne, kiek saskaitoja. Tai iš esmės pakeistos pinigus yra, manau, kad numatomas scenarijus, kad jeigu ką, jeigu teks
padaryti didžiulę devalvaciją pinigų, tarkim, kai buvo Vokietijoje, kai milijardas kainavo ten markių kepalos duonos, kai buvo Italijoje, kur buvo pinigas Italijoje, man atrodo, milijardas lyrų. Norėtume, kad būtų milijardas eurų vienas papiriukas. An kiek nuvertėjo pinigai. Ir galimai, kad galbūt kažkaip per tai galima bus. Bet, supraskite, ne viena vyriausybė ir ne viena struktūra neleis žmogui būti laisvu. Neleis mums, nekontroliuojant mus, keistis pinigais, bitkoinas, eteris, neleis. Tiesiog tai yra neįmanoma. Išleis įstatymą, kad negalima ir viskas. Ir nieko jis nepadarys. Nieko. Todėl visada buvo vyriausybė renkama tam, kad įtakoti bankininkus, technologus, ten visus tos visus, įtakoti per įstatymą, nes nieko nėra aukščiau įstatymų. O kas išleidžia įstatymus? Vyriausybės. O dabar vyriausybės marionetės. Ir vat tom pasaulis dabar baisus. Nes nežinai, kas vyks. Todėl, sakau, aš manau, kad dar kokie keletą, jeigu taip, nu, kaip aš matau, dabar eina vėlgi, ne, toks vektorius, kaip eina, keletą kartų galimai gali kristi kilt, manau, kad ne tai palaiko ir struktūros, tam, kad žmonės, nu, pasipelnytų ir jaustųsi gerai, skatinimas toks šiek tiek ekonomikos, ne, aišku, pas vienus vieni netenka, kiti praturtėja, bet matot, netenka galbūt šimtai milijonų po nedaug, apraturtėja, pažiūrėjau, tūkstančiai milijonais. Ir, nu, jos, aišku, visur eskaluojama, kad, wow, čia kripto milijonieriai, ne, ir taip toliau. Ir žmonės turi ką veikti, kažkiek uždirbo, kažkiek ką, ir jie jaučiasi tokie ypatingi, vat, prieš sistemą kovojantis, o tai kelia jok. Nu, ok, važiuom, nežinau, tikiuosi atsakiau. Kestutis klausė, kokia fiat valiutos ateitys. Turbūt reikia žiūrėti istoriją. Nuvertėjimas, pakeisti ją, aš matęs ten, kas ten, meškas, litus, rublius, aš per savo gyvenimą, vagnorkas kažkokias, tai ne, ir dabar euro. Ir dabar dar bitcoiną, nu, tai sakė, tai šešias valiutas matęs, per kem šešis metus. Tai kaip manot, trendas koks, ką viskas, tai keisis. Todėl būkit budrus, galvokit, tai ką investuojat. Taip. Valdai, labas, labas. Taip, ok. Taip, Dainius sako, daugelis uždirbusių iš spekuliacijų, vėliau ko labdarą, investuoju į naujus verslus, daro ir kinius darbus. Pasidalink tokiais darbais, labai noriu pažiūrėti. Taip. Mhm. Taip, visiškai teisingai, kuo daugiau perka, negu parduoda, kaina kyla visiškai. Su auksu atsakysiu apie verslą, kodėl auga. Nėris klausia, tai ką pirkti auksą? Nu, tikėtin, žiūrėt, vat, turbūt iš tikrųjų pats, nu, nėriau nesupykti, bet iš tikrųjų pats, vat, sakykime, toks paprasčiausias, kvailiausias ir protingiausias to pačiu dalykas. Nu, o ką gali žinot, ką žemę pirkti, o jeigu pabėgėlių atveš? Žiūrėkit, Bulgarija, Rumunija. Mano draugų statė 5 aukščius ten, sakė, mes kaip išdirbsim, jie ant tiek šovė krizę, kad jie net jie paėmus įkrovė, tą aš ir išvažiavau, jie daugiau viskas. Net nebandė nieko atsistatyti. Ir neatsistatė. Ne Bulgarija, Rumunija, pagal nieko neatsistatė, nieko ten nebeaugo. Iškis gali taip atsitikti ir mūsų šalyje, arba ten, kur jūs gyvenat, kodėl jūs galvojat, kad tai negali atsitikti ten Italijoje, Ispanijoje, ar ten, kur tik norite. Gali visur atsitikti. Visos šalis patyrusios nerealiai žiaurės krizės. Ne tik dėl karo. Įvairių skolų, bado. Ir taip toliau. Jūs galvojate, mes tokie civilizuoti, kad su mumis negalite atsitikti? Dievui tada jūsų mintis jausi. Tai būna atsitinka, aš tikrai nenoriu. Ar nes sako, taip pat su pinigais, jei niekam jų nereikia, jie neturi, taip, visiškai taip, bet tiesiog pas mus monetarinė, jo, ta visa politika tokia pagristavot, tokiais dalykais, tai čia, taip. Taip, klausia, diversifikavimui verta turėti kriptovaliutą, ar geriau rentuotis į įmonių akcijas? Sakau, man asmeniškai, ne, ir ką aš matau, ir čia nusunku, kad mane kažkas įtikintų, kad yra kitaip. Kriptovaliutos yra per didelė rizika, kaip investicija.
nevaldoma, nekontroliuojama ir aš netikiu visiškai tais makaronais, kad negalima nulaužti bitkoino, ne, užšifruoto ten kodo ir, nu, kai viską galima nulaužti, čia negalima, jo. Blokų grandies ten, nu, kažkokio, nu, dieve mano, nu, istorijos nesimoko žmonės ar kas yra. Dabar negalim nulaužti. O apie 10 metų. Todėl, kaip spekuliacinis instrumentas, užsidirbti, mėnesis, darys, pusmetį, metai gal. Ilgą laikę ne. Įmonių akcija be abejo. Nes žmonės, nu, žiūrėkit, ten, nežinau, kažkokia tai, nu, kaip tas pats Buffettas, Coca-Cola. Nu, Coca-Cola žmonės gers, ne? Nu, gers. Dieti, ne, nežinau, gazotas, skaidrė, ten, gers visą gyvenimą. Nu, tai jūs investuojate ir viskas aišku. Nu, kaip pavyzdys. Taip. Yra daug kriptovaliutų, kurie sukuria vertę, pavyzdžiui, padeda transliuoti video konferencijos, yra blockchain, kuris bus naudojamas kodavimo karinio signalo. O, nu čia, va čia, va taip, va visi sako tai, bet paaiškink man kas nors. Konkrečiai. Kaip, nu žiūrėk, yra cementas, su jo kažkas stato ir pastato ir parduoda, sukuria naują vertę. Ką reiškia tai? Va visi taip ir sako. Žiūrėkit, kaip būna, kaip su tom kriptovaliutom buvo? Jie akivaizdu, kad su dogi koinu, ne, dogi koinas, nu, pripažino, nu, kad tai yra, nu, tiesiog, tai yra jokinga. Todėl labai, žiūrėkit, aš net kalbinėjau nieko ir nesakau savo nuomonę. Aš remiuosi pavyzdžiais ir patirtimi. Ateitis yra iliuzija, niekas nežino, kas bus. Bet bent jau išsiaiškinkit gyliai, konkrečiai, kaip kriptovaliuta, ja, kriptovaliuta prisideda prie kodavimo karinio signalo. Žiūrėkit, nu, okay, užbaigiant šitą tėmą. Ja. Jeigu pažiūrėt, kaip technologija, kokia atsirado, nors jinai buvo anksčiau, vienintelį, ką matos normalų žmonės, kurie nespekuliuoja, kurie negina, o dažniausiai, jeigu pradeda kažkas ginti, nu, bitkoiną ar kriptovaliutas, visada paklauso, tu jį turi? Ir būna dažniausiai taip. Ja. Todėl būkite adekvatus, ar turit jūs, ar neturit. Ta technologija, kuri leidžia, iš tikrųjų, tai man tai yra asmeniškai didžiulis kaifas, bet ne dėl to aš sakau tai, nes aš pats nesigilinu tokius dalykus, tai yra daugiau profesionalai, kurie užsiemo, aš dirbau metu su kompanija, kuri pati kūrė kriptovaliutą Londone. Tai tiesiog, nu, aš žinau ne tai, kad arti aš ofise jos įdėdavo, suprantat, Canary Wharf, jo? Tai nesiaip šiaip nuomonė, ne šiaip kažkoks tekstas, ne? Aš taip pat mes žiūrėdom, ką parašyti apie kriptovaliutą, kad pat žmonės ateitų ir pirktų, ja? Taigi čia, nu, viskas čia yra, marketingas visokie. Taigi, žiūrėkite, yra labai geras dalykas, ką išgrinino, būtent ta blockchain technologija, blokų grandies technologija, nesvarbu, kaip pavadinsit, ne, tos žinomi žodžiai, ne? Tai, kad galima sudaryti smart kontraktus ir mokėti už tam tikrus atliktus darbus, darbelius. Tik aišku, vėl čia tas populiarinimas, vėl kriptovaliutos. O kas dabar trukdo, kad visą kriptovaliutą dingtų ir padaryti tai irgi technologiškai? Koks principas? Nu, sakykime, ne? Yra sutarta, jo, tokia grandys darbų ir per kiekvienos grandies, per kiekvieną mažą įvykį, nu, sakykime, mūrininkas mūrė namą. Sakykime, ne, tos technologijos dar nėra, pasakos, kad yra, ir neaišku, ar bus, bet va čia vienintelis, ką galima išgrįninti iš viso šito šurmulio, kas įvyko. Tai, reiškia, jis įmūrina, tarkim, plytą padėjo, yra kažkoks užfiksavimo to darbo atlikimo, ir tai įkeliama, sakykime, smart kontraktą, ir tada automatiškai jam apmokama. Nu, sakykime, ten turi būti atitinkama nuotrauka, ar atitinkamas kažkoks faktas, arba kontrolieriaus kažkokia, nu, sakykime. Labai tai gerai su IT, nes aš paskutiniais metais dirbu labai daug su IT, ne, su puslapiu, su apkūrimu ir susiduriu su tokiam situacijom, kai jaunimas, užsieniečiai, ieško pigesnių darbuotojų, kurie atliktų to kažkokias. Jie daro mėnesį kokį, po to dingsta ten, pamiršta, nebemoka, nežinau, įsimyli, gal apsirūko, nežinau, ir jie dingsta, to kaba. Ir jeigu technologiškai viskas, ko man reikia sudėti grandys, tada siunti tokį paketą, op, padaro, gauna apmokėjimą, padaro, gauna, padaro, nu, nepadaro, kitas gauna, jo, kitas padaro. Fantastika. Bet tam nereikia kriptovaliutos. Vat šituo aš laukiu komentarų. Argumentuoti nieko negali, išskyrus,
kažkokias, vat, Pauliu, būk atsargus, nu. Taip, okei. Okei, taip, čia yra taip. Nu, žiūrėkit, nu, čia kaip, žiūrėk, Paulius, nu kaip va, kas čia perklausiu? Kaip nulauš bitkoiną? Bla, du, hard, ir paspaudė U. Viskas, nulauštas. Paneik. Taip. Kristina, ką manote apie Vėgėlės pasisakymus ar pritarėte? Nežinau, negirdėjau. Jeigu apie politiką, aš nestebiu. Taip, okei. Okay. Ar nesas sako, lengviau investuoti apčiopiamas investicijas, bet galbūt ir kripto panaudotą naudingą ir duoti naudą visuomenį. Taip, kodėl ne? Aš va tik ką pasakau, nemačiau šito klausimo, ne? Aš va tiesiog ir pasakau, kad va tas man labai patiko, nes aš realiam gyvenime susiduriu nuolatos su tokiais iššūkiais. Ir ypatingai su jauna karta, nepykit. Bet jūs tokie žinot, no, aš šitą noriu to, noriu kito ir labai sunku, bet teks susidirbti. Tai vat šitą technologiją, kai aš papasakoju, būtų bomba. Viskas, žinau, kad aš jau taip pusvalandį čia kalbu. Kokia pas mus sekantį tiemą? A, aš jau taip biesiu. Taip, MLM. Ok. Tinklė rinkodara, visiškai taip. Taip, bitkoiną supratot, ne, ką daryti su jo, iš kokios rakurso pusės pamastyti. Tinklė rinkodara, irgi daug klausimų, daug klausimų. Tap gudiniai žmonės, ten piramidė ir taip toliau. Todėl po MLM aš pasakosiu apie kas yra piramidė, kad jūs galėtumėt atskirti. Bet teks, dabar lyginti teks. Nes, nu, kitaip, nepalyginus jūs nesuprasite. Reikia suprasti toks MLM, kaip tinklinė rinkodara. Tai labai paprasta technologija. Vėlgi, kas paklauso manęs, iš kur tu žinai. Aš kūriau ir turėjau keletą metų. Žinau. Aš nediskutuosiu, jeigu ko nežinau. Taigi, jo, dar mano kaip tik draugas vis dar nori sukurti kriptovaliutų biržą. Nežinau, jeigu pavyks, tai bus įdomi, bet labai ten sunkiai sekasi. Viskas labai kintama. Dabar prisimeniu irgi. Tiesiog, kad aš ant kiek suprantu, kas vyksta. Taigi, MLM'as, tinklė rinkodara. Žiūrėkite, principas tinklės rinkodaras paprastas. Jisai toks pats kaip verslo. Tik versle jūs nešat atsakomybę už kitus žmonės, mokat atlyginimus, jo, sakykime, aš kalbūtų dabar tik piniginė prasme, ne patį verslą, kokias ta nauda, vertė, kur ir taip toliau, ne? Ne, tiesiog, čia jums niekas nepriklauso, jūs nieką negalite tokot, jūs galit bandyti, bet jūs negalite, jūs niekam nemokat pinigų. Principas koks, kad jūs visi dalinatės pinigais, tai yra kompanija, kuri kažką gamina, jo, todėl tinklė rinkodara negali būti piramidė, nu, gal ir gali būti kažkaip, bet yra tai ne tinklė rinkodara. Tinklė rinkodara tai yra būtent, kad per kitus žmonės, nu, rekomendacijas ir taip toliau, jūs platinat produkciją įmonės, tos įmonės, kurie jūs užsiima tinklė rinkodara. Tai yra produkcija, nu, tarkim, įmon Forever. Forever gamina visokius papildus ir taip toliau. Tai yra gamyba, yra gamyklos, yra produkcija, jinai gaminama, jinai ten yra išlaidos, yra, nu, yra visa tai, tai yra, ir jūs tiesiog tai reklamuojat. Sakykime, jeigu jūs dirbtumėt darbe ir būtumėt vadybininkas su nulinį atlyginimu, jūs gautumėt procentą nuo parduodamų prekių ar paslaugų. Čia visiškai taip pat, bet čia yra įdomus labai kabliukas, kuris yra unikalus tinklinė rinkodarai. Kad jūs įkalbat, įtakojat, pakviečia žmonės daryti tą patį ir tie žmonės moka iš savo uždarbio, nu, aišku, sako, ne jie, kompanija moka jums, nu, okei, okay. Moka jums procentą, sakykime, nes jie alė po jumis. Tai yra skirtumas nuo verslo, nes versle, nu, nėra jo tokių dalykų. Ir, aišku, tai labai unikalus metodas sugalvotas, nes tada jūs interesuoti, kad tie žmonės parduotų to ko daugiau, jo? Nes jums, nu, nubirės tas procentas, nes jie, nu, po jumis, su jumis, arba vėliau už jūs užsiregistravo. Viskas puiku, jeigu būtų ne puiku, jo, jis neveiktų. Trūkumai. Trūkumai tokie, kad uždirbs gerus pinigus, nu, kiek, žiūrint kokią dydžio struktūrą. Lietuvoje pas mus visas tinklinis rinkodaros turi apyvartą apie 5 milijonus, turi apie 100 plus tūkstančių narių, o uždirba tik tai 1% normalius pinigus. Apie ką?
Nežinau, kodėl nesako. Tai, kad visi gali viską, jo, bet finansinių, piniginių dėsnių nekaip. Nu, jeigu rinka užimta, jau lyderiai susiformavo, neperauksi. Tai yra toks faktas. Todėl, aišku, visi mėtosi į naujas tinklinės rinkodaras, galvodami, kad jie taps lyderiais ir vat, dėl to, kad jie tėjo pirmi, reiškia, visi bus po jais, nešims pinigų ir taip toliau. Bet yra dar niuansas, kad gauti išmokas, tu privalai vis tiek daryti kažkokias rezultatus. Reiškia, tu dirbsi visada ir visas tas šūkis, kad gauk pasyvės pajamas, yra utopija. Vis tiek reikės dirbti. Nes kitaip, todėl pats biznio modelis man labai patinka, nematau jokio blogumo jame, įskyrus, nu, aišku, žmogiškas savybės, nes daug žmonių, pavyzdžiui, nėra sąžiningi, nežinau, netikė to, ką daro, jeigu nepavyksta, nesako, kad aš atsakingas, o sako, kad ten blogai, nežinau, produkcija bloga, žmonės blogi, mane apgavo, nu, bet čia žmogiškas, o kur žmonės labai jau ten sąžiningi, geri, nuo širdus, kada jie čia yra, kada kur jie čia. Todėl pavojingiausias dalykas dalinti patarimus. Patarysi, žmogus pasielgs, pasivys, kad bus gerai, ačiū nepasakys, kai blogai sakys, nu, čia dėl to, kad man pasakė. Todėl normalu. Todėl MLM'as, kažkodėl žmonės nesupranta, ne, nėra piramidė. Taip, okei. Okay. Taigi, klausimų čia nėra. Apologetų tinklas rinkodaros nėra. Nu, aš kaip ir nieko blogo nepasakiau, tai neturėtų man čia nieko sakyti. Gerai, dabar kodėl arti prie MLM yra piramidė? Piramidės principas, jisai toks pats paremtas tinklių rinkodaro. Jo, tas pats. Kvie žmonės gauk išmokas, bet, žiūrėkit, mažas niuansas. Ir todėl piramidės gali veikti. A, čia žiūrėjau klausimų yra su MLM. Gerai, pabandysiu atsakyti. Taip. Okay. Gydžiu sako, pridėsiu, kad MLM yra keletas rūšių komisinių, pavyzdžiui, pas mane yra 6 komisinių rūšis. Tai faktas, tai čia ne, tai čia technologijos visokios, oi, čia ir apsų yra, apskaičiu, ir dera, ir čia iš 2, 3, 5, 19 lygio, jeigu tu ten bronzinis, auksinis, briliantinis. Nu, taigi, tai aišku, nu žiūrėk, jeigu tu gali kažkokią naują tinklinę rinkodaros kompaniją, tu turi duoti kažką tokio, wow, ne, o ne ten kas buvo. Faktas. Tai kad yra visokių dalykų. Taip, čia niekas nesiginčiauja, čia pradėsiu vardinti. Valdas sako, labai daug nesiginčių žmonių tinklinė rinkodara, todėl, kad nežino, kaip šis verslas kūrimas. Vat būtent tą aš ir noriu pasakyti. Matot, aš nesu tinklininkas, kad ginčiau ir nesu toks nukentėjęs, ne, kad pulčiau. Aš vis sakau, kad tai yra normalu, bet tai yra va tokia struktūra, jokių ten pasyvių, reikės visada dirbti, reikės visą laiką daryti kažkokį tai rezultatą, reikia žmonės atakoti, nuo jų priklausys jūsų rezultatas. Viskas, nu, viskas, reikia tai suprasti. Ir kurio žmonės nepatenkinti, nukentėja, tai dėl savo gyveiksmų. Pasakykit, kur ką apgavo. O tai jeigu perėsim prie piramidžių, kurios tinklinių, o jos visos piramidės tinklinių marketingų pagristos, visos. Va čia bus apgautų žmonių, konkrečiai apgautų. Bet vėl, nu kas yra apgautas? Nu tai jeigu jūs nenori mąstyti, nenori analizuoti, patikėjai, nežinau, aš pavyzdžiui, nesijaučiu niekada apgautus. Bet daugybę kartų suklydęs. Skirtumas yra. Todėl pereinam, ne? Kas yra piramidės? Piramidės labai, man keista, kad žmonės net pažįsta jų. Ir ne tai, kad net pažįsta, net sako taip, tai ko piramidė, tai gal čia gera piramidė, sako. Pats piramidės principas yra piramidės tikslas sugriūti. Kodėl sugriūti? Nes pinigai išmokami ne iš sukurtos vertės ar vidinio uždarbio nuo pardavimo produkcijos, o nuo naujai atėjusių narių. Suprantat? O aišku, dabar piramidės kas kūrė, jie protingesni, jie prisigalvoja visokių ten nekilnojamo turto, mes čia kasime auksą, ten visokių tokių prisigalvoja. Gerai, auksas čia taip yra normalių kompanijų, kurios galbūt tikrai išgauna auksą, jį pardavinėja, ten laiko, ant jos galbūt, bet sako, suprant, kad bando, baisu palyginti, jo, ką nors, gal kažkai žeisiu, nes kažkas ne piramidė, jo, bet principinis dalykas, ką nors tokio sugalvot, kad jau galvoja, anksčiau buvo paprastai, prisiminkit MMM, Mavrodi. Rusijoje. Jis atsidėjo ten 10 metų ar kiek, išėjo ir vėl padarė piramidį, ir žmonės vėl pradėjo nešpinį. Jis sako, čia realiai MLM.
Ir atneši, gauni, o ko tu gauni? Nes kiti atneša ir to moka, ir ten 100% į mėnesį. Ir žmonės eina, neša. Nu, kaip manot, jie nukentėjo? Ne, jie idiotai tiesiog. Nu, tai kiek įvaizdu. Tai dabar aišku, jau supranta žmonės ir pradeda gudrauti. Jo, ten pradžioje viskas tampa labai gražiai. Bet paprastas žmogus, kuris nėra gopšus, nėra kvailas, supras, kad jeigu nėra čia verslo, o tinklė rinkodaro yra verslas, ne visuose, aišku, gal yra kokio nors irgi piramidinių, ne, bet sakau, kad yra verslas, yra produkcija, jinai gaminama ir jinai parduodama per tinklininkus, nors taip vadinu, ne, per tinklus marketingus ten, konsultantus, narius, kaip tik nori, per juos, jiem sumokėdama procentų už pardavimą. Ko tai skiriasi nuo verslo? Principas tik verslo kitoks. Nereik mokėti atlyginimą. Moki, daliniesi tik tai pelnu. Super, super. Bet piramidinė tokia. Bet dabar gynės niekas taip. Nu, Rusija mato tojo, Afrikoje pradėjus daryti ten irgi net, kad atneš 1000 eurų, po mėnesio ateik, pasiimsi 2. O, iš kur jie atsiras? Iš kur jie atsiras? Kas čia dabar? Suprantat, nu, būt logika. Tai dabar, aišku, gudryjai, o kiek aš girdžiu, ten atsiranda vis tokių, mes čia darysim nekilnojimą, mes čia darysim nuomą, čia tu gausi, bet pagalvokite, paprasti principai. Gausi 100%, a po to dar gausi dar 50%, o tai iš kur? Ir aišku, jūs pradeda pasakot, kaip ten kažkas išaugs ir taip toliau. Nu, tai čia kaip kriptovaliutos. Nieko, kiek dabar bitkoinas, 40 000, nieko kainuoja 40 000, nieko. Nu, jeigu dabar dingtų visos kriptovaliutos, kas nukentėtų? Nu, tik pinigai, aišku, žmonių, bet šiaip, o kas atsitiktų? Mirtų nors vienas vaikas? Kas atsitiktų? A jeigu užsidarytų visos maisto prekių parduotuvės, tiekimas, elektros, stotų, šildymas, žiemą, vanduo, elektra, būtų linksma? Todėl piramidės požymas paprastas. Gražiai galima viską paaiškinti, bet reikia tiesiog įsiaiškinti konkrečiai, iš kur gaunami pinigai, iš kurių apmokama žmonėms. Iš kur? Iš naujai atėjusių? Piramidė. Jeigu yra vidinis kažkoks uždarbis, jo, kur, bet taip, tai piramidė, nu, primityvė. Jos labai primityvės, aš nesuprantu, kodėl žmonės nemato. Nu, ant tiek primityvės. Nu, aš paaiškinu jūs, kaip veikia ne MLM-as. Yra produkcija, yra žmonės, distribucija, ofisai, prekės, vaini, pardavinėjai, gauni procentą. Kaip piramidės veikia? Nu, tu gauni tokias procentus, kur nerealu, nu žiūrėkite. Visiškai normalu, nu žiūrėkite, kaip vat logiškai gali, vat žiūrėkite, pagalvokit. Nu žiūrėkite, yra 2000 milijardierių. Visi jie sukūrė verslus, kuriuose dirba, naudojasi milijonai žmonių. Daroma didžiulė, nu, įtaka pasauliui, vertė, jo, nu tiesiog. Taip, gal mes nenumirsim, nu, ten be kokio iPhone'o naujausio, ne, ar ten be kokio nors, ten, nežinau, Ferrari, taip, bet, nu, iš esmės, suprantat, ne? Bankai moka 2-3% metinių, nes jie garantuoja jūsų indėlį. Nekilnojamas turtas uždirba nuo 5-8%, nes, nu, irgi garantuoja, nu, skram rajone gali ir nukrysti, gali ten sudegti, nu, gerai, draudimą, okei. Verslas, 20% uždirba metinių, nes verslas dar rizikingesnis negu nekilnojamas, žymiai reikia rizikingesnis. Ok, 20% metinių. Gerai, jeigu tai kažkoks plėtra, verslas, patraukęs investicijos, gali augti galbūt 100%, bet per metus, su didžiulė rizika, su realiu veikla, paslauga, produkcija, kuri konkrečiai naudinga žmonėm ir jie neša pinigus ir naudojasi tą produkciją ar paslaugą. Ateina kažkokias verslai ir sako, mes to mokėsim čia 100%, 50%, čia. Tai per dieną taptų trilionieriai, jeigu būtų tikra, jeigu tai būtų realiai nauda. Nu, pagalvokit, logika kokia. Bet žmonių gopšumas, kvailumas yra, nu, tiesiog toks baisus, kad jie eina ir to tiki. Tais makaronais neša pinigus ir tikisi praturtėti. Parodykit, kas praturtėjo. Nu, išskyrus ten, kas sukūrė. Todėl, manau, su piramidėm, nu, jau nežinau, tai čia kalbėta, aš sako, ne, aš ne iš tų žmonių, kurie kažką pats būdamas kokią vienoj tinklinį apkalbinėsiu kitą tinklinį, o tikrai ne, nieko aš neapkalbinėsiu, neminėsiu vardų, ant svetimų kažkokių nelaimų savo gi nesukursi, bet suprasti ir mąstyti reikia kiekvienam išmokti. Kitaip nukentėsit, kitaip nukentėsit. Ok,
Nu, su piramidė, matau, klausimų nėra, tai ar čia visi sėdėt juose ir kalvojat, dzin, man tik mokėtų, aš laiku iššoks iš tenai. Nu, sėkmės. Gerai, ok, važiuojam toliau. Startup, o, startuolis. Ne? Gerai, startuoliai nesuprantami žmonėm, iš tikrųjų. Daug kas net taip agresyviai ten kritikuoja, sako, va, čia pritraukia investicijų 50 milijonų 100, tai nieko nėra, degina pinigus, jokios naudos, vertės ir toliau. Įsiaiškinam. Ir čia aš paliesiu, kadangi sekantį tėmą verslas, aš paliesiu ir akcijas. Nu, įmonė akcijas. Startuolis irgi įmonė. Tarp kitko pas mane vienas irgi startuolis yra atrinktas į Europoje išrinko 32 startuolius į akceleratorių, pataikė mano, mes praėjom akceleratorių. Vėl aš žinau iš vidaus, kas tai yra. Na, ot, mes turim iš šešias šalys išeiti. Nepasikusiu, kas tai, sakoma, negalima sakyti tikslo ar kažko, ne. Bet aš žinau vidui, kas tai yra. Su piramidė, nu, tiesiog aš nedalyvau, nes aš negaliu, nu, aš ne idiotas. Tai tiesiog aš tiesiog, nu, jas taip akivaizdžiai matoma, kad, nu, aš kaip verslų žmogus, tai man aš negaliu pasakyti, nu, jau nukentėjau, man nereikėjo tos patirties, nes man taip akivaizdu. Taigi, startuolis. Kas yra tas neaiškus startuolis, kuris siekia būti vienaragio ir taip toliau? Oi, aš irgi siekiu, aišku, irgi, nu, kaip, įdomu, kaip pažaist tokį žaidimą. Taigi, jo, gal tikėtina, bus tokių darbo vietų, bet aišku, tokiem, kurie išprotėja, nu, ir gali dirbti 20 valandų per dieną, kurie nesako, peršalau, susirgau, reikia vaiką pamaitinti, nu, čia reikia crazy. Taigi, todėl, kalbam apie startuolius, jo, realybė aš visiškai sutinku, nu, pritariu irgi taip pat, kad taip. Kad taip yra. Taigi, startuoliai yra taip. Jie iško labai išaukštinime dabar, vėlgi populiaru, visi nori ateiti startuolius dirbti ir taip toliau, taip toliau. Nu, čia aš nekalbėsiu apie šitus dalykus. Kam? Žiūrim, kas yra iš esmės startuolius, kas tai yra. Kažkas tai esu, kad čia yra startuolis, mes turim susitarti, ne, ką mes turim, umeni po to. Nu, tai daugumą turi tai IT kompanijos, technologinės kompanijos, kurios, nu, kažką tokio, o, tai kažkokį tą apsą sukūrė ir tai Uber. Ar kažkoks tai Vinted, ne, technologinė, jinai nieko negamina, bet jinai sukūrė taip, kas sujungia. Pardavėja su pirkėjo padėvėtų rūmų. Ok, bet nereikia žiūrėti, kad tai IT. Žiūrim iš tikrųjų. Jo, iš tikrųjų, kas tai yra? Startuolis tai yra tai, kas pretenduoja per trumpą laiką tapti kažko dideliu. Dideliu tai yra, kad jo naudosis daugybė žmonių. Kodėl? Nes jis technologiškai sugebės to žmonės pasiekti ir sujungti. Nu, visada dažniausiai tai sujungimas yra, vienu su kitais. Uberis, Bolt Food, ja, visi šitie platformos, visi kiti, jie sujunginėjamos. Pažintys, koks nors, koks tas yra. Badu, ar tas Tinderis, koks sujunginėjo. Nu, suprantat, kas yra startuolis. Tai yra, dažniausiai jisai yra, nu, IT, technologinis, bet nebūtinai. Tai gali būti gamyba, tai gali būti paslaugos, tai gali būti įvairus dalykas. Nesvarbu. Tiesiog, aš kaip pasakiau, ne, kas tai yra, pasakiau. Dabar, kodėl startuoliu reikia pinigų? Principas dabar toks, kapitalizmo, kas pirmas tas laimėjo. Ir startuolis pritraukė pinigų ne tam, kad tobulint produktą, taip dalys, bet tam, kad aukti greičiau už konkurentus. Ir kas daugiau pritraukia, aišku, turi gerą komandą, gerą produktą ar paslaugą ir pritraukia atitinkamų pinigų, jis gali augti greičiau ir pirkti konkurentus arba jos įveikti. Dabar geras klausimas įgydėjo, atsakysiu, nes ašgi turiu, tai žinau, kaip nustatoma. Taigi, nu, ne tik tai čia, ir įmonės, ir visokios, nu, viskas okeičia. Taigi, suprantat, ne, kad tai yra startuolis. Nu, čia galim pavadinti jauna įmonė, ten kaip nors nesvarbu, bet, nu, bet visus va taip jo vadina, nes, nu, iš tikrųjų, ne, jeigu kažką jūs norite atidaryti, nežinau, batų siuvyklą, nu, tai čia ne startuolis, nes, nu, bus milijoninė batų siuvykla. Bet jeigu ten batų siuvykla robotais, jo, arba nerankom o kojam, nu, aš jokauju, nu, kaip nors taip, ne, tada jūs jau kaip pretenduojat, nes tai kažkas tokio naujo,
nematyto, atitinkamai su kažkokiu kitokiu potencialu, su kažkokiu tokia naujovė, inovacija ir atitinkamai, nu, galinti apjungti, ten užkariauti, tapti kažko dideliu. Suprantu, Uberis turi, nuėkit į Wikipediją, pažiūrėkit Uberis, kiek turi Uber jo paslaugų, 20 gal. Na, jūs žinote tik tai Uber taksi, o kiek jis turi, pažiūrėkit. Jis dominuoti nori rinkoje, jis nori viską, toliau jis pritraukia investicijų, ne tam, kad uždirb daugiau. O čia naivų žmonės nesupranta, kas startuolių čia duoda, degina, vat, geriau gamyklą, jo, ten bulves auginti kažką, čipsus daryti. Pritraukia tam, kad paimt rinką, surink klientus, reklamuotis, kad jis žinotų pritraukti. Kaip pas tave, tarkim, ten, nežinau, užsiregistravusi yra klientus, registravusi, nebūtinai perkančių, ten 60 milijonų, 100 milijonų, įsivaizduokit, tai yra vertė. Kodėl? Nes jeigu 100 milijonų nupirs po 1 eurą į dieną, galit paskaičiuoti, kiek bus pinigų. Va štai kas yra startuolis. Štai kas yra va, ten, jauna įmonė. Bet sakau, požymiai pagrindiniai tokie. Tai yra neįtikėtinas greitai augimas, tai yra potencialas. Nauda daugybė žmonių ir kažkas tokio inovatyvaus, kad žmonės nustos kažko naudotis, o pradės naudotis va čia. Uberis ką padarė? Tai nustoja žmonės naudotis tais, operatoriais, ne, kur 1-2-2-2 paskambinis, veiki taksi, kur pirmas, aš trečias ten jo ir atvažiuos taksi. Jie eliminavo šitą dalyką. Todėl čia yra toks va, dalykas įdomus. Toliau. Kaip nustatyti, čia buvo klausimas, ne, iš šitą atsakysiu vėliau. Jo. Kaip nustatyti startuolio vertė? Žiūrėkit, iš vis įmonių vertė nustatoma, nu, maždaug multiplikatorius, tarkim, ten 5, 10, 15 metų. Multiplikatorius, jisai, ko įmonė senesnė ir neturite potencialo augti, tuo mažesnis multiplikatorius. Multiplikatorius, sakykime, tai yra metinių pajamų ar pelno, ne, metinių. Tai parkai multiplikatorius 5, reiškia, įmonės vertė yra 5 metiniai pilnai. Bet jeigu ta įmonė gali augti stipriai, žiūrėkit, multiplikatorius Teslos yra 1000. Reiškia, žiūrėkit, kaip juokingai, ne, tas skamba. Ne, nu, aišku, Tesla pervertinta, čia niekas negali pagrįsti, kas vyksta, čia irgi vėlgi naudojasi iki spekuliacija tas akcijų augimas, bet, nu, negalima niekaip pagrįsti, kad, žiūrėkit, ką reiškia multiplikatorius 5? Jeigu jūs, pavyzdžiui, investuosit 100 tūkstančių eurų, po 5 metų jūs atgausit 100 tūkstančių eurų. Jeigu viskas, aišku, gerai. Gal atgausiu 150, o gal 50, ne? Suprantam. Tai reiškia, 5 metų atsipirkimas investuotų pinigų. Nu, jeigu jūs taip žiūrėtumėte investuoti. Pas Tesla 1000 metų. Ir kitiem iškyla klausimus, o tai kaip čia dabar taip įvertino? Nu, sudėtinga pasakyti apie Tesla, bet iš esmės tai yra potencialas, kad jinai gali dominuoti rinko, kad jinai gali sukurti naują infrastruktūrą, kad jinai gali, vat, nežinau, pastatyti stotelės, tas kol kas nemokamas Ameriko, po to pradėti imti pinigus. Negi jūs galvojat, kad elektromobilius bus nemokama. Nu, visada, man žinau, visada taip liaudį, mūs durnina visada. Vis žada, ką nors žada, mes sukurim struktūrą, po to pradėti imti pinigus ir nieko nepadarysi, nes nėra alternatyvos. A visi galvoja, elektra čia, žinot su elektromobiliais, padarė tyrimą, ne? Kad elektromobilis tampa švariu tik taip po to, kai pravažiuoja 75 tūkstančius kilometrų. Nes pradžioj iki 75 tūkstančių kilometrų paprastas benzininis yra mažiau kenkiantis aplinką. Ir tik nuo 75 tūkstančių jisai elektrinis mobilis yra švaresnis. Vat prašau. Tai va, todėl aišku, tokia informacija nuslopi, nu, suprantama, ne, kas pripirkė akcijų pradarėkot, ne, tu čia nieko nesupranti, taip nėra, mes keičiam pasaulį. Taigi, todėl suprantat kaip įmonė, ne, kas yra multiplikatorius ir kaip jis nustatomas. Startuolis gali būti įvairus multiplikatorius, gali būti idėja įvertinta milijonų, kodėl, nes matoma, kad galima ateiti rinką ir iškart paimti dalį rinkos, nes kažkokia tai inovacija, technologija, kažkoks naujas būdas, nu, kažkoks būdas, ne, klientui, žmogui, ten kažką pateik, suteik, pagaminti. Atitinkamai nerealu. Šiaip dažniausia
Man patinka, kad dabar suformuota visiška va, su startuolis, tarp kitko labai įdomu, irgi jeigu jūs jauni, norit kažką sukurti, jums reikia žinoti, ne, kad tai pirmai išgrinti idėją, ištyrinėti rinką, pažiūrėti, kokia rinka yra jūsų tam paslaugai ar tam produktui, tada surasti taip, kodėl jūs geresni ir kokią rinkos dalį jūs paimsi, tada tai pagrįsti pitch'e arba biznio plane, tada ateiti prašyti prie seed, jo, akceleratorių investicijų, tai yra nuo 10 iki 50, tada seed investicijos, tai ten 100, 200 gali būti, ne, Tada, man atrodo, A, B, C ir taip toliau eina. Ir tada eina tam tikram etape, jeigu jūs padarote tą rezultatą, kuris yra sutartas, jeigu struktūriniai fondai, jeigu privatus investuotojai, nu, ten šiek tiek gal lengviau, iš kitos pusės sunkiau, nes yra žmogiškumas. Ir jūs taip, vat, vystot. Todėl labai subjektyvi vertė, bet iš esmės, na, iš galimo potencialo. Suprantat, iš galimo potencialo, kad tikite, kad kažkas ten bus. Nu, sakykime, pas jūs sodas. Ir jūs tik pasėjot jį. O nesodas, žemės lypas ir jūs pasėjot sėklas. Kiek jis vertas? Praktiškai tik pat, kiek žemė. Nes nieko neaišku. Gal ne vienas medis neišdygs. Taip, suprantat, ne? Po to pradeda medžiai dygti. Nu, sakykime, duosiu paprastą pavyzdį su startoliu. Yra sklypas, vienas hektaras, kainuoja 1000. Jūs paėmėt 2000, nupirko sėklų ir pasėjot. Nu, nežinau, eglės. Nu, eglės auginat nuo jie metam, kaip vidėt. Ir pasėjot, ir sakot, žiūrėkit, pati nepasinvestuotai, iš tikrųjų sako, žiūrėkit, aš 2 metus dirbu, negaunat lyginimo, investavau savo pinigus. Nu, mano situacijų taip pat, visų taip situacijų. Investuoju ten, vat, pas mane buvo ten 1000 žemė ir 2000 sieklas. Tai sako, nieko neverta. Jūs bandai tikinti, kaip čia išaukso seglės, kokios jūs bus geros, kaip jūs ten laisysit, kaip čia aplenksit, pas jūs bus geresnė kaina, nežinau, ten visokių dalykų, ne. Jūs sako, nu, duosiu 500, jūs sako, tu, aš įdėjau 3000. Tik, nu, bet 500 geriau, galėsi kažkiek vandens nupirkti, palaistyti, net trašų. Tai pradeda aukti jos. Ir pasirodo digliukai. Ir jūs, a, digliukai, nors kaip vadinasi, net ten tie, kur išauga. Nu, aš nelabai sodininkas. Ja? Ir jūs matote, ten 1000 yra jų. Investuotas sako, žiūrėk, 1000, nu, paskaičiuoja, kad, aha, jeigu 1000 išauks, parduosim ten po 100 eurų ir mes turėsime 100 000. Bet o jeigu neišauks, jeigu bus šalnos, jeigu bus ten potvinis, jeigu žemės drebėjimas, bet jau potencialas yra. Potencialas yra, duosiu tau dar 3000, nors 100 000 yra planuojama, jo, nu, sakykime, uždarbis. Jos auga, auga. Jums sako, reikia vėl trašų, vėl vandens, bet vertė tai auga. Jis vėl duoda. Ir va taip jūs kartu daro tą verslą. Štai įdomiai, sugalvoju, tai pirmą kartą. Taip vat. Ok. Tai vat, nu, labai taip, žiūrėkit, visai gal įdomiai taip papasakau. Pačiam taip linksma, bet visiškai atitinka realybė. Su daugybė niuansų, bet taip. Kaip prognozuojate ateitį IT sferoje, IT įgimai, tai tada ar akcijas reikėtų nukreipti IT robotizaciją ir taip toliau. O, geras klausimas, iš tikrųjų labai geras klausimas. Nu, žiūrėkit, toks dalykas. Nu, ką aš jau naujo pasakysiu, čia aš sutinku visiškai, nors sakau, nu, aš Davoso formai nesėdžiu ten ar kur nors, ne, nors, nu, skridau, paklausau, pabendrauju. Tai, žinot, aš manau, kad reikia dabar investuoti turbūt ne į kažkokias tam tikras sferas, nes tai viskas aišku ir taip jau, kad IT reikia, robotiza, nu, jau tai yra, jau sakykime, jeigu jūs žiūrite, nu vis tiek, investicija, jeigu jūs žiūrite taip į ateinančius 10-20 metų, ne, nu taip, bet robotizacija reikėjo 10 metų gal investuoti, ne, ten IT reikėjo 20 metų investuoti, ne, tai dabar viskai mes turime žiūrėti, kad yra lengviau suprasti, ką investuoti ir šiandien, jeigu žiūrėsiu, kas bus. Tai aišku, tai yra kas, tai yra sveikata žmogaus, nes žmogaus dabar, nu, ta gyvybė, tas ilgamžiškumas, sveikata yra labai daug investuojama, nu, tarkim, auginti organus, ilginti gyvenimą ir taip toliau. Nu, pas mus yra dabar humanizmo era, humanizmo tai yra svarbiausias, yra žmogus. Antras, be abejo, tai yra ekologija, tai yra žaliasis kursas, reiškia žiūrėti tai, kas ten vyksta, bet tai, nu, tai reikia gaudytis, reikia, kad jūsų gyvenime tai būtų, tai yra tai kokia saulės energija, ar tai nežinau, vėjo energija, ne. Bet iš esmės į tai, robotizacija, nu gal, aš galbūt daugiau žiūrėčiau, jeigu taip eityti robotizaciją, ar galbūt žiūrėčiau į tokias savaime veikiančios sistemas, nu savaime veikiančios, nepriklausomai ne nuo žmonių, ne nuo kažkokio tai, nežinau, veiksmų, o tokios savaime funkcionuojančios, nežinau kaip apibūdinti, bet jų manau, kad atsiras.
Nes dirbtinis intelektas tampa jau tokių savarankiškų, kad jis gali pats save mokinti, ne, mokinti, kur palaikyti, sakykime, gydyti, jo, techniškai save ištaisyti. Ir vat, jeigu tokia vat, atsiras, tai vat, ieškokite, manau, kad jie tikrai augs. Bet sako, čia labai sudėtinga, suprantat, čia reikia numatyti labai ateitį. Reiškias, investuosite labai pirminiam tokiam žingsnėje ir reikės laukti ilgai, ko tai pradės veikti. Plus, nežinau, visi, kas būna pirmi pionieriai, dažniausiai jie nebūna paskutiniai. Nes atina kiti ir nepadaro tų klaidų, kurie padaro jie, pionieriai. Ir dėl to tie pionieriai liktai jie būna, mes matome jos viešai, bet jeigu aš panalizuoju, kas buvo prieš juos, nuo ko nukopijavo ir taip toliau, pasirodo prieš juos ir darė daugybę kartų. Visok jie sugebėjo nukopijuoti gerai, pavogti idėjas, nedarytų klaidų ir todėl, nežinau, toliau, ką investuot, nu be abejo, maistas. Aišku, mes valgysim visada, vanduo, švarus vanduo, vat šitus dalykus investuoti, taip, nes, nu, kas liečia žmogui, nes daiktų visokių visko, tai čia, nu, okei. Taip, aš, Tomas sako, nesupratu, kažką planuojate, kas iš to, juk mes čia laikiniai esam. Taip, be abejo, Tomai, viskas teisingai, mes laikiniai. Bet tas laikas vienam sėdėti lauk pabaigos, o kitam kažką po savęs palikti. Ir vienam, vienas teisus, jam tame yra prasmė. Ir kitas teisus, jam tame prasmė. Todėl Tomai ir visi kiti, darykite tai, kas padaro jūs laimingais. Taip. Audrius klausia, gal žinote, koks jauniausias startuolis, kuriantis didžiausią vertę pasaulinių mastų? Sunku, šiaip aš manau, kad tokie kaip Neuralink masko, jo, tas minčių skaitytuvas, bet čia primityvų, tai daugiau, kad žmogus galėtų valdyti savo arba, nu, yra milijonai žmonių, kurie kenčia dėl sveikatos, fizinio savo kūno neįgalumų, ne, negali vaikščioti, ne, neturi galūnių. Manau, kad čia labai bus keičiantis pasaulį, iš tikrųjų, nes jų yra milijonai, tai kad jūs nematot jų, patikėkit, pažiūrėkit statistiką, kiek yra. Šitas dalykas, aišku, labai įdomus. Toliau, nors gal neįgarsinsiu, bet iš esmės eina toks trendas, ne, tai yra va, būtent irgi susijęs su žmonių sveikata, kad tarkim, tos sveikatos, tų lygų diagnozė. Dabar neprisiminsiu, bet nu, vis daugiau atsirado tų tokių startuolių, kurie vat, būtent daro tą diagnozę, kad greičiau, kad nereikėtų laukti, kad netapsiu, o pasidarys infarktas, insultas, kuris diagnozuoja tavo lygas ir tu nedavesi save iki ten vėžio ar dar kažkokio tai sudėtingų situacijų su savo organizmu. Šitie irgi labai, manau, svarbus. Kas dar? Nu, dabar, mato, čia nieko naujo nėra, bet iš esmės, aišku, tai yra technologijos, tai yra elektromobilių akumuliatoriai, ne? Nors aš, pavyzdžiui, nemanau, kad artimiausių 30 metų bus tik tai elektromobiliai. Aš nemanau. Tai, kad čia mums pasako, kad čia po 5 metų įves, ne įves, atidės, nu, infrastruktūrą sukur, kaip sunku. Ašgi verslininkas suprantu, kaip sudėtinga padaryti. Tai va, todėl čia taip greit nesitikėkit. Nereiks skubėti. Bet šiaip, akumuliatoriai, technologijos, tai ką mes naudojame, nu, pagalvokit, ką žmogus naudoja kasdien. Tai yra kompiuteriai, tai yra telefonai, ne, tai visas tai, per, nu, tai prailgina mūsų, sakykime, sugebėjimus, mūsų rankas. Šitie visi dalykai. Reiškia, akumuliatoriai, va, tai, kas gamina juos, tas, kas inovacijų mūsų siema, tai va čia bus bomba, nes nu, mūsų vis daugiau reikia. Ir aišku, tai, kas integruota bus į žmogaus kūno, tai bus integruota į žmogaus kūną, irgi taip pat auks faktas. Taip, kaip išleisti savo linijos smartwatch? Jurgita, nežinau, nu pasidomėti mažiausiai 10 istorijų, kaip žmonės išleido savo linijos išmanų į laikrodį. Yra gi lietuviai, kurie išleido ten kažkokias, tai nupirko Kinijoje ir kur užsakė, pagamino ir išleido kažką liniją, surinko per Kickstarterį ar per kažkur, tai surinko pinigų ir išleido vat, laikrodžių liniją. Tai tiesiog Jurgita, pasidomėk, kas padarė tai ir padariktų. Taip. Ar nesis, NT šiandien jūsų nuomonė, statybinių medžiagų kainos iš kur tokios? Kaip bitkoinas? Žmonės gopšus, skuba lekia, moka vis daugiau, kodėl nekelt kainą.
Ir jokio čia deficito, kad ten taip toliau. Aišku, kad mes su Kinė susipykom, nu tai čia aišku jau iš įsidiotų kraštas, nu tiesiog baisu. Šiaip sakau toks dalykas, supratau paskui, ar nesas pasitaisė, žaliavų kainos. Nu, aš suprantu. Taigi, todėl, žiūrėkite, akivaizdu, kad tai, kas dabar vyksta, nu, turi baigtis. Nėra iš kur kelti taip kainam ir nuvertėti tokiam greičiui pinigams, ne? Tai tinkamai, kas bus, kai tai bus. Kaip visada. Nekilnojamo turto kaina kris, žemės kris, visko kris. Kas išliks? Maistas? Ne? Tai, kas to pirmos būtinybės. Rūbai, prabanga, restoranai, prabangus rūbai, kelionės, viskas bus amen. Atitinkamai, nu, reikia suprasti, ne? Kažkas tiki, kad tai bus visada. Nenuspėjama. Nenuspėjama. Todėl su nekilnojimu ir su žemės statybom šiandien aš neprasidėčiau. Ir niekam nerekomenduoju. Prieš tų metus jau viskas ok, augam viskas dabar. Dabar vat pradėti, manau, pas blogiausias laikas. Nu, kiek mes temsim dar taip? Metus, du, kiek mes temsim? Ok. Realybė, tai. Teltonikai mes. Mes čia be reklamos. Mes čia be reklamos. Šį kartą tik delete padarau. Audrius rašo, Savickas išleido. Jo, pas mus buvo Lensiumi Savickas. O ką, laikrodį savo išleido? Fainai, jėga. Taip, ir... A, dar apie verslą, kad turiu pasakyti, papasakoti jums. Okay. Darius, kaip manote, netolimoje ateityje gali išaugti urano rinką dėl naujų technologijų, didesnės elektros sunaudojimo ir to trendo dėl klimato atšilimo oro taršos? Nu, galima, bet matai, kaip yra, Dariau. Žinot, reikia laikytis tos kompetencijos, kurią turi. Prantyt, aš nežinau, kokią Darius turi, bet aš visada stengiuosi laikytis. Ne, nu, pavyzdžiui, aš niekada nebuvau susijęs su uranu, ne, ar su kažkokiais sunkiais metalais, ar dar su ko nors, ne. Nu, todėl atitinkamai, nu, aš negaliu nieko komentuoti, tai būtų nemoralu mano atžvilgiu, jo, kad ta, čia nesąmonė. Bet imkim paprastai. Kas naudojama, kuriant, nu, tai, ką mes naudojam. Kompiuteriai, televizoriai, telefonai, laikrodžiai išmanėjai, ne? Kur eina trendas? Daugiau išmanių laikrodžių, daugiau. O jose naudoja uraną, naudoja, atitinkamai jo paklauso kils. Bet jeigu kaip ten va, dabar Suomija ir Danija, kur rado ten ne, kažkokio metalo, hop ir pasikeitė rinką. Ir Europai nereikia pirkti iš Kinijos, kuri buvo didžiausia tikėja. Aš dabar neprisimenu ko tai, ne nikelio ar ne urano, bet kažkokio metalo, ne? Iš kurio ten va, reikia gamybą ir pirkti dabar buvo jo, priklausomi nuo ten Kinijos ar dar nuo kažkokio tai šalių. Ir todėl reikia žiūrėti va tokius dalykus, kad, žiūrėkit, visos jūsų investicijos, visi jūsų verslai ir idėjos visada turi tą rizikos dalį. Visada. Bet kuo jūs giliau analizuojat, kuo jūs daugiau suprantat ir svarbiausia, kuo jūs daugiau kaifuojat, tai yra jums tai patinka daryti, to jūs net nukentėdami mažiau nukentėsit. Man kas nepavyksta, aš net nereaguoju, nes tai, kad man patinka daryti tai, ką aš darau. Suprantat? Todėl nedarykit nieko dėl pinigų. Tai, kad jūs kentiesit. Suprantat? Nes bus tikslas finansinis pinigai, reiškias kančia, reiškias nori, kad ko greičiau ten įvyktų arba neįvyktų ir jūs labai bus sudėtingo gyventi. Ir atskai tai, nuo ko jūs veža, domėtis, investuoti, rizikuoti, dirbti, kurti, nesvarbu. Ir jūs tos visos problemos, o jų bus. Nu, nėra vieno atsakymo, va šitas verslas 100%, arba va uranas, pripirksiu uraną, jo, ar ten ko nors, ar investuosiu ir viskas bus gerai. Niekas nežino. Visur yra rizika. Visur rizika yra. Bet jeigu jums ta rizika, tą darant, nu, sakykime, morališkai, emociškai, ne, atperka, sakot, nu, va čia norėčiau surizikuoti. Nu, tas pats kaip kriptovaliuta. Kažkas atėjo, nežinau, pardavė mašę, nupirko ir nukrito. Nu, kaip buvo ten pirmas kritimas, tas didesnis, ne, nuo 19, kaip ten 4. Trijų. Nu ir sako, nu ir vėliau, bet jeigu aš būčiau ten uždirbęs, tai būtų kaip jėga. Nu jis morališkai, va, tai emociškai, jam yra nėra. Aš irgi jums sakiau, kad aš ir praradęs 10 tūkstančių, ir uždirbęs ten mėnesį po 500, sėdėjau, traidinau, ten visai žaidžiau, galvo kaip čia vyksta. Nu man buvo įdomu suprasti, aš visada save lavinu. Argi čia nėra investicija, piniginiai, tai kad aš suprašiau, tai aišku yra. Todėl, nu čia patarimas jau toks, žinot, kaip nuo gūrų, ne, kaip ne, nu kaip dabar aš laivo, tai vat kaip nuo mokytojo, ne, kaip daryti. Todėl ar uranas, ar auksas, ar bitkoinas, atsakymas bus toks pat. Tiesiog reikia suprasti, kas tai yra.
Nu, kokia ta nauda? Jeigu ten daugiau naudos, nu, urano, nikelio ar kažko, kas yra, pažiūrėjau, akumuliatoriai populiarų dabar, jo, elektromobilių reikia daug ten grafito, dar neodemo, dar kažko. Ir jūs investuojate į tai, tai aišku, tai auga ir jūs uždirbsite. Taip. Valdas sako, rinkos po truputį kaista ir tuoj pasieks aukščiausią pyką. Ką reikėtų pasisaugoti? Nu, dažniausiai prieš pyką reikia išsimti visus pinigus. Klausimas galbūt, į ką paverst tuos pinigus? Nu labai blogai dalint patarimus, nes kažkas padarys, jo, ir taip toliau. Ir plius gali būti, kad aš dabar patarsiu, taip darysiu, bet galbūt, nežinau, ten, vieną dieną likusi kažkokio ten įvyko, aš pakeisiu kažką. Ir nenukentėsiu galbūt, o jūs gal klausysite manęs iki galo. Nors reikia priimti savo sprendimus, ne? Todėl dažniausiai prastai, kaip ten auga pikas, aišku, reikia išsimti pinigus, nes tai, ką jūs investavot ar darėt, tai nukris. Bet ką su pinigais daryti, jeigu jie, nu, bus infliacija, devalvacija, kaip tik norite, ne, į kurią pusę čia. Tada ką, investuot kas? Ir tada jūs pasidumaikite, o kas auga per krizės, arba kas išlaiko stabiliai, nu, per krizės, per kažkokius, jo, tokius įvykius, jo, pasaulinių mastų, kas išlaiko vertę? Ir tai tinka hop, ir jūs išlaikysite vertę, tų pinigų, metai 2, 3, 4 ir pradės vėl, nu, kažkokias yra sprendimai, pasikeis valiuta, pasikeis rinkos, kažkur kažkas, ir pradės vėl laukti, ir jūs vėl įsitrauksit, hop, ir vėl toliau auginsit savo pinigus. Taigi, todėl, nu, to, taip, aš taip daryčiau. Jūs darykit, kaip norit. Mano kaip draugas išmokino mane, va, irgi su kriptovaliutom, kur prekiavo. Tai sako, jeigu tu mane paklausi, kokią valiutą pirkti, aš su tai niekada daugiau nekalbėsiu. Aš kažkada, hop, korę praeit, sako, banas savaitėj. Nu, rimtai, sako, nes niekada negali, nes aš, nu, jis turėjo irgi mokytojus įvairius, nes, sako, pamatysi, nu, psichiškai žmogus negali, jis pasakė, tu pasakė, a, tai tu žinoji, ir konfliktas. Sako, tiesiog niekada neklausi. Taip. Ernestas klausia, kaip apsaugoti, nu, aš manau, atsakiau, kad pinigus nuo infliacijos, taip, tai čia. Nu, žiūrėkite, Ernestai, yragi statymas ant kirtimo ir na, pakilimo, pažiūrėkite tą filmą, apie 2008 metų, ta buvo didžiulė krizė, kur ten tas didžiausias bankos Amerikoje garotavo, kur ten nuostoliai miliardiniai buvo, su nekilnojamo turto burbulas buvo. Ir žmogus tas, kuris yra reali istorija, jis pastatė, kad kris. Todėl, jeigu jūs tokie profai, ypatingai, nu, vat, niekas netėjo mane čia pamokslauti, kad aš nekalbėčiau apie tai, ką nesuprantu, tai tada visi turi uždirbti ir ant kritimo, bet dėja, visi tie apologetai, kur ten vis tokį ten padaryk, tą, jie kažkodėl ten kritimų parado, kai visi. Žiūrėkite, kada viskas auga, labai lengva būti guru. Atsiminkit šitą, kai klausysit kokio nors protingą žmogų. Kada viskas auga, labai lengva plėšyti marškinius, sakyti, man investuok, aš sakiau, bet kūnas auks. Kada viskas auga, visi protingi. Uždirbkit, kada krenta. Uždirbkit per krizę. Jei suprantu, kad tai yra įdomu jums, aš matau klausimas. Bet žiūrim, kad bent apsisaugoti, ne, kaip išsaugoti. Ir tiesiog panalizuokite, kas buvo stabilu per krizės. Tiesiog kas stabilu. Nu, tiesiog statistiška. Nes matot, praeitys jau nemeloja. Ateitys iliuzija, dabartys yra melas. Bet tas melas, kas įveiksta, jis įsigrinis ateityje. Jo? Bet tai tada jis jau bus mūsų praeitys. Ir mes kas praeityje matom. Melavo, apgavo, nu, politikai, vyriausybė. Ten rinkos ir taip toliau. Kas buvo, mes matom ir mes galim pasakyti. Jo, šortinsim, nu jo, taip, galima taip. Nu, svertą padaryti kitą pusę tiesiog. Nėriau, nesu bandys, bet žinau, kas tai yra Forex'as. Autorius į vitaminus investuoti iki 24. Kas tai vitaminai, nesivaizduoju. Kas čia, žolė ar kas dabar, ne? Kur buvo nelegali, dabar legali. Daug kur. Taip, okay. Ai, va, The Big Short. Jo, turbūt šitas, o tadai, tu visada viską žinai. Labas. Jo, Big Short, tai va čia, nu, ten kiti badin, didelis žaidimas ir visokie, jo, rusiškai grana panižainė. Tai žaidimas ant kritimo. Nu, aš taip išvirčiu. Tai va, bet tadas va gerai. Tai va, pažiūrėkit, visiems rekomenduoju pažiūrėti, ypatingai va šiandien, šiais laikais pažiūrėti. Bet jokių būdų nebijoti. Čia ir gyvenimas, ir tai praeis. Taip. Okei. Okay. Ar ateity kriptovaliutą galima atsiskaityti ir ar pakeis dabartinius pinigus? Nemanau. Kažkas kito bus, nu visada evoliucija vyksta, bet nemanau.
Jurgita, labas. Evgenijau, kas bus 22-ais? Nežinau, nežinau. Kol kas nežinau. Matysis tik 22-ais rugsėjai, kas bus toliau. Kol kas, manau, viskas bus dabar kaip yra. Kol kas aš ten tragedijų nematau kažkokiu. Tai net prognozuoti negaliu nieko. Dažniausiai aš taip bandau, bet nematau. Per daug nežinomų tokių faktorių, kur tiek yra kelių. Nu, tiesiog aš čia pasakočiau 3 valandus, jums kiek gali, jeigu Kinija nesusitaikės, jeigu ten Baltarusija tai, jeigu Ukraina tai, o jeigu Vokietija tas, o jeigu išrinks tos, čia yra tiek visko. Taip, sako, Gydžius, sako, per krizę MLM šauna į viršų. Manau, kad taip, žmonės, jeigu netenka darbų pajamų, tai aišku, čia lengva, nuo tavęs tik priklauso, iš karto atsiranda motivacija vaikus mokėti už viską ir taip. Gerai, tai dabar žinokit ilgai, aš dar apie versą turiu pasakyti. Ir viskas. Aš čia laiko paėmė, bet stengiuosi. Taip, versas. Kas yra versas? Manau, kad tai yra lengviausia atsakyti ir fainiausia. Kas man ir patinka jame. Versas yra tai, kas kūrė vertę, iš tikrųjų. Kas tai yra? Kas ta vertė? Tai yra tai, kas naudojasi žmonės. Ir man patinka tas tikras kapitalizmas. O tikras, kada laimi geriausia paslauga, laimi geriausias produktas. Suprantat, ne dėl to, kad ten kažkas priėmė statymus, kad kažkokia įmonė gavo tik tai kažką gaminti šioje šalyje ar kažkur tai regione. Ne dėl to, kad vienas kitą ten bando suvalginti. Kada kovoja tik tai geresnė paslauga ar geresnis produktas. Tai yra, laimi visada klientas. Ir man dėl to verslas visada patiko, nes ten teisus klientas. Ir jisai balsuoja už tą verslą. Savo pinigais, sako, aš noriu čia restorane valgyti, noriu šitus rūbus nešiot, noriu šitom rajone gyventi, noriu šitą automobilį važyti, noriu šitą telefoną pirkti ir taip toliau, taip toliau. Tai yra wow. Tai va todėl aš manau, kad verslai yra švariausia, kas yra sukurta, ačiū Dievui. Švariausia dėl ko? Dėl to, kad tik mes žmonės sprendžiam, ką pirksim. Versas gamina cigaretės, niekas neverčia rūkyti. Versas gamina alkoholį, niekas neverčia gerti. Versas gamina su ten, visokiam jau, ten, nuodingus produktus, nu, nesveikus, ten, lava, neekologiškus. Niekas neverčia pirkti, viskas švaru. Mūsų verčia laikytis taisyklių, mokėti mokesčius, ne, ir taip toliau. Daugybė dalykų verčia daryti, neklausia, mes negalim pasirinkti. Tai man nepatinka. O versas man patinka, nes sako, kaip nori. Mes padarysim, kas tau patiks, ką tu nori. Taip, mes ne visi adekvatus, nes mes ne visi norim būti sveiki, ne visi supranta, kas mūsų žaloja. Todėl verslą negalima kaltinti. Nes jisai sako, supranta, jeigu dabar ateini prie tų yra 1000 rūšių alaus, o vandens rūšių yra 10, ar verslas tame kaltas? Jeigu niekas negeras alaus, o gertisim tik vandenį, kaip manat, ar atsiras 1000 rūšių vandens? Be abejo. Va taip mes galim pakeisti pasaulį, keisdami save ir jo, gyvendami ten, kur nuostabu. Mes sėdim kažkur, kovojam su kažko, dėl ko, dėl žemės lopinėlio, dėl kažkodėl mes tą darom. Kodėl mes negalim surasti gražesnį vietą. Ir jeigu ten nuvažiuos milijardai, ten bus gražu. Kad tos valstybės, vyriausybės gistengsis. Nu, aš duodu kaip pavyzdį, kad, jo, kad visur blogai, visur gerai, nesvarbu. Tai yra esmė, kad mes turim taip daryti, o ne kovoti. Kaip sako, ne, kova už taiką. Taip nebūna. Negalima kovoti už tai. Tai yra absurdas. Todėl visada galvokite, kada kas nors susitikinėja, kažką daryti, kažko tikėti, kodėl žmonės tai daro. Visada dažniausiai už to stovė jų asmeninė nauda. Tai kai vis du matoma politikoje, tai visuomenė ne, kad visada už kažko stovė. Ir dėja naudojasi žmonių, nežinau net kaip pasakyti, neįžeisti, naivumų, kad kažkas pasikeis, nors niekada taip nieko nesikeitė. Tai todėl, kiekvienas, aišku, savo nustatykite, kas jums svarbu, kokius jūsų gyvenimo tikslas, kas jūs padaro laimingais. Ir viskas jau bus gerai. Taigi, apie verslą, nežinau, yra klausimų, bet manau, kad, nu, iš esmės, akivaizdu. Jo, tai jeigu lygins su startuoliu, verslą, tai verslas, aišku, jis daug paprastesnis, ne, jisai, nu, jam negali padaryti, sakykime, nu, tokį vertinį, kas startuoliui, ne, nes, nu, verslas daugiau, jis būna žemiškas, būna paprastesnis, nu, jeigu tu statai namus, tai galima tikėtis, kad bus uždarbis, nes yra statistika, NT, ir taip toliau, o kai tu kuri kažkokia tai startuoliui, kur nėra to, sėkmė, mes matome, gali būti neįtikėtina,
milijardinės kompanijos atsiranda, jo, Uber, taip toliau, Revolut ir nu, daugybė, daugybė dalykų, kur negalėjom tikėtis, tai nebuvo galima apskaičiuoti, kad tai tiek milijonų žmonių naudosis, kad tiek uždirbs, tokią naudą neš. Versas yra paprasčiau. Ir jūs turit vat, šitą visą video pažiūrėti ramiai ir pažiūrėti, kur jums vat, dega viduj. Jo? Arba, nu, tvirčiai, kas jums priešinasi, ne, nu, čia ne man, o čia vat, man įdomu. O tada jūs ten pasieksit sėkmės. Eisit to keliu, nu, suklysit, išmoksit, vėl darysit. Aš pasirinkęs verslą, aš pasirinkęs savygdą, aš pasirinkęs kažką palikti po savęs, kad ir tos vat, tos pačios tris knygos, jau parašytos ketvirtą rašau, paskui penktą, po to noriu memuarus parašyti. Tai memuarus rašysiu ilgai, nes jeigu viską parašysiu, tai tai mane nespausins. Todėl rašysiu palengva, jau matau maždaug kaip, bus turbūt tokie dešimtmečio etapai, tai bus labai įdomu prisiminti iš tikrųjų pirmus prisiminimus vaikystėje, ne, kiek aš save susijuoju, kiek aš save prisimenu, suvokiu, bus labai įdomu ir aš neįsivaizduoju, kiek aš turiu visokių epizodų, įvykių, tiesiog aš neįsivaizduoju, kiek tai turėtų būti tomų. Ir ant kiek aš prisiminsiu, ir nusprendžiu rašyti neužilgo iki 50 metų, nes po to, kai man bus 70-80, aš jau pamiršiu tikėtiną daug ką. Todėl taip pat. Tai va, tai tiek nuo manęs, draugai, tikiuosi buvo naudos. Sakau, dėka jūsų klausimų ir įvykių, kurie vyksta jūsų gyvenimas, jūs danešat iki manęs ir aš matau, kad reikia pat paaiškinti, o taip išsamiai per valandą prasieiti. Suprantu, kad klausimų pas jūs milijonas, suprantu, kad jūs rašote, jūs duodat. Aš visko neįspręsiu jūsų gyvenime, bet jūs jau turite vektorius. Kad nebūtų tų iliuzijų, nebūtų, wow, čia nuostabu, arba oi, kaip čia blogai. Bet yra realybė tokia. O jums spręsti, kaip gyventi. Dar kartą su rugsėju, mokinkitės, viskas jūsų rankose, viskas pas jūs pavyks, jeigu jūs stengsitės. Ačiū visiems, gražaus vakaro, su jumis buvo Evgenijus. Ir iki.